Tęsiame laidą. Žurnalistų bendruomenė reiškia palaikymą Klaipėdos naujienų portalui Atvira Klaipėda ir ragina apginti teisę į informaciją. Priminsiu kontekstą, taip reaguojama į teismo sprendimą, kad negalima viešinti verslininko, kurio įmonė laimėjo viešąjį pirkimą galbūt dėl giminystės ryšių vardo ir pavardės. Teismo sprendimu tikslas galėjo būti pasiektas ir neatskleidus duomenų. Tai kur visuomenės teisės į informaciją ribos mes dabar aptarsime su advokatu. Advokatu, teisės mokslo daktaru Algimantu Šindeikiu. Sveiki. Labą dieną. Pone Šindeikiu, jūs sakote, kad toks teismo sprendimas gali stokoti teisinio pagrindo. Kodėl? Todėl, kad demokratinėje visuomenėje žurnalistinė veikla yra priskiriama prie viešųjų interesų. Ir taip pat į profesinę veiklą žurnalistų užtikrinamos yra visuomenės teisė gauti informaciją. Ir jeigu tokia informacija pribojama yra, tai toks ribojimas iš tikrųjų šito atveju teismo nutartimi įvyko. Ir tai prieštarauja visą eilę mano vertinimu labai svarbių teisės aktų. Na, pirmiausia, yra apibriešta, kas yra viešieji asmenys visuomenės informavimo įstatyme. Tai viena iš tų normų sakantis, kad tai yra asmenys, kurie turi įtakos viešiesiems reikalams. Na, nuspręskim patys, ar įmonės, kuri dalyvauja viešose pirkimuose, akcininkas nėra tas asmo, kuris dalyvauja tokiuose reikaluose, kurie mums visiems svarbus yra. Tai pasakyti tik tai, kad čia dalyvauja tik tai juridinis asmo ir kad tai nėra niekaip susijęs su akcininkai, na, netitinka teisinės realybės. Žinome, kas yra įmonių akcininkai ir jeigu vadovautis tokiu teisės aiškinimu, tai šituo atveju praktiškai žurnalistai nebegalėtų paskelbti vardų pavardžių akcininkų visų akcinių bendrovių, uždarų akcinių bendrovių, kurios dalyvauja gaunant mokesčių mokėtojų lėšas per viešuosius pirkimus. Na, tai iš tikrųjų demokratinė visuomenė yra visiškai nepagrįsta, yra, nes demokratinė visuomenė yra grindžiama skaidrumo, viešumo, atskaitumo principais ir todėl tai negalima su to sutikti. Bet to yra ir kitų teisės aktų, tai yra tarptautiniai teisės aktai, kurie tiesiogiai vardina tam tikrą priskirimą privataus gyvenimo arba neprivataus gyvenimo sudėčiai. Ne, iš tikrųjų, sakykime, yra tokia Europos tarybos parlamentės asamblėjos rezoliucija dėl privataus gyvenimo, iš tikrųjų, kurioje sakoma yra, kad tie asmenys, kurie naudoja viešuosius resursus, tai yra mokesčių mokėtojų lėšas, jie negali tikėtis, kad jie nebus laikomi viešais asmenimis ir kad bus ginamas jų privatumas, na, šito atveju į asmens duomenų apsaugą. Teismo nutartyje yra daug prirašyta apie bendrą asmens duomenų apsaugos reglamentą. Negaliu sutikti su to, kad šito atvejus gali būti taikomas, nes tam reglamente labai aiškiai pasakyta, kad yra daromos ir turi būti daromos išimti žurnalistinė veiklai, bet to iš tikrųjų žurnalistai tokią informaciją įvertinė, kad tai turi viešą interesą, viešąją opiniją informuoti apie tam tikrus asmenys, tokia informacija gali būti skelbiama. Tai dėl šitų visų priežasčių iš tikrųjų tenka sakyti, kad mano vertinimu ir tais teisės aktais, kuriuos aš ką tik citavau, remiantis toks teismo verdiktas iš tikrųjų stokoja teisinio pagrindo. Pone Šindeikiu, bet ką ir jūs vis minit viešasis interesas ir panašu, kad čia yra nevieninga nuomonė šio klausimo, nes žurnalistikos etikos inspektorė sako, kad ši informacija, kuri buvo paskelbta, netitiko viešojo intereso, tik tenkino smalsumą. Galime dabar ištraukos ir paklausyti. Me buvo konstatuotas pažeidimas tik mažoje dalyje. Būtent informacija, kuri buvo paskelbta, na, jį tenkino labiau visuomenės smalsumą, tas giminystės ryšio atskleidimas ir, na, jis netenkino viešojo intereso žinoti. Ir tas yra išdėstytas sprendime. Kodėl jūs manote, kad tai yra labiau smalsumas, o ne viešasis interesas? Dėl to, kad pagrindinė tema buvo viešieji pirkimai ir neskaidrumas valstybės įstaigoje dėl vykdomų viešųjų pirkimų, neva viešuosius pirkimus, jau savivaldybės įstaigoje, kai yra sudaromi kiti sandoriai, laimi tos pačios bendrovės, ne va čia yra protekcijos atveju ir panašiai. Tai, na, informacija, kuri buvo paskelbta, jinai nebuvo grįsta išsamių tyrimų, kad asmens, kurio bendrovė laimi viešuosius pirkimus, mama dirbanti kitoje valstybės
įmonėje, kad jie yra susijusi su viešaisiais pirkimais, kad čia kažkokie neskaidrus standartai ar panašiai. Tai girdime žurnalistų etikos inspektorės mintis, ponė Šindeikį, ir na, ne tik jį matė tokios nuomonės, nes ir teismo sprendimą priėmė ne vienas teisėjas, teisėjų kolegija. Kaip jūs matot jų argumentus? Tokiuose subtiliuose klausimuose, kai mes sprendžiam klausimą, kas yra viešas interesas, lemia žmogaus pažiūros. Šito atveju inspektoriai išdėstė savo pažiūros, kurios nėra būdingos demokratiniai visuomeniai. Todėl, kad šitoj byloje aplinkybės labai aiškius buvo. Asmuo, kuris yra akcininkas bendroviai, kurie dalyvauja viešuosiuose pirkimuose ir laimi juos, tai yra gauna mokesčių mokėtojų lėšas, toj pačioj bendroviai, kurie atlieka tos viešuosius pirkimus, jo artimas giminaitis, jeigu neklystų mama, dirba vyr finansininkė. Kelkim savo klausimą. Ar visuomeniai negali kilti abejonių, ar šito atveju yra viskas vyksta skaidriai? Ar iš tikrųjų sūnui nebuvo prieinama tam tikra kita informacija, kuri reikalinga yra kad tam, kad laimėti viešuosius pirkimus? Tai aš manau, kad tai nekelia abejonių, kad tai visuomeniai gali būti diskusijos objektas ir svarbus diskusijos objektas dėl mūsų visų viešųjų interesų. Ir tokiu atveju demokratiniai visuomeniai tiek teisėjų funkcija, tiek inspektorius funkcija yra ginti demokratiją. Tai teismai nekaba be oriai erdvėjai, inspektorius taip pat nekaba be oriai erdvėjai. Jų pareiga yra ginti demokratiją. Vienas iš demokratijos principų yra skaidrumas, viešumas ir mūsų visų teisė rinkti, gauti informaciją. Jeigu žurnalistai tokios informacijos negali rinkti, negali paskelbti jos, mes jos negalime gauti. Tai tada mūsų valstybė nėra demokratiška ir reiškia, jinai yra su požymiais tam tikro režimo, kuris nori apsaugoti tam tikrą informaciją ir neleisti mums apie tai diskutuoti. Ką apie tai sako Strasbūro žmogaus teisų teismas? Jeigu yra temos svarbios visai visuomeniai, dar kada pabrėžiu, nėra bejonės, kad tokia tema yra svarbi, mes turime teisę apie tai debatuoti. O žurnalistai turi teisę skleisti tokią informaciją. Todėl inspektorės pozicija, mano vertinimu, netitinka demokratinės valstybės principų, netitinka mūsų konstitucijos reikalavimo iš tikrųjų valdžios įstaigos tarnauti žmonėms. Jeigu taip nutiko, kad asmenys, fiziniai asmenys, vienas iš jų yra įmonės akcininkas, kuri perka paslaugas, artimas giminaitis yra to įmonė, kuri parduoda tas paslaugas, ir finansininkas prieina prie valdžios, mes tikrai apie tai turime teisę žinoti. Tiesą pasako, šiandien nieko blogo neatsitiko. Čia nėra pažeidimo jokio etikos, čia nebuvo pasakyta kažkas tai, kad jie nusikaltėliai yra, arba kažką tam jie padarė ne taip yra. Tiesiog buvo keliamas klausimas, ar tai, kad yra tokios sąsajos, nėra pagrindų debatuoti apie tai, kad yra galimai kai kurie dalykai ne visai skaidrus. Pone Šindeikį, o kas gali ateityje tokių situacijų padėti išvengti, nes na šiuo atveju jau bet kurio atveju nebeskundžiamas teismo sprendimas yra, bet dėl viešo ir neviešo asmens sąvokų galbūt aiškesnio reglamentavimo Lietuvoje trūksta? Na, matot, dėl aiškesnio reglamentavimo aš atkreipsiu dėmesį, kad to paties teismo yra priimtas sprendimas rugsėjo 15 dieną, kuris mano vertinimu yra labai solidus, kuriame yra labai plačiai jau 5 teisėjų kolegijos, beje, kurioje yra dalyvauja vienas teisėjas iš šitos 3 teisėjų kolegijos, kuri priėmė mano vertinimu pakankamai kontroversišką sprendimą. Ir tame rugsėjo 15 dienos sprendime yra pakankamai aiškiai išaiškinta iš tikrųjų, kas yra viešieji asmenys, kokius viešos asmenys paslaikome jais, kas yra verslininkų sąsajos su svarbiais viešaisiais interesais, jo verslo įtaka visuomenės, mokesčių mokėtojų klausimams, sąsajos su politika, kas yra. Tai aš manyčiau, kad tų teismų sprendimų yra visokių. Tai, na, ta teismo nutartis, apie kurią mes šnekame, iš tikrųjų, jinai yra įsiteisėjusi, bet žurnalistas, laikraštis, na, turi teisę kreiptis į Strasbūro žmogaus teisų teismą, prašyti patikrintų, ar šito atveju iš tikrųjų nebuvo pažeista fundamentali teisė demokratiniai visuomenėje, tai yra žurnalisto teisė rinkti, gauti ir skleisti informaciją. Tai yra plačiaja prasme žodžio laisvė. Manyčiau, kad žurnalistai šito atveju turėtų nepasiduoti ir bandyti tą klausimą pakelti iš naujo. Ačiū Jums už komentarą. Advokatas teisės mokslų daktaras Algimantas Šindeikis, su kuriuo kalbėjomės apie žurnalistų reiškiamą palaikymą portalui Atvira Klaipėda ir raginimais ginti teisę į informaciją. O dabar tęsiame laidą.